Ačiū. Premjerė, gal galėtumėte trumpai apie ekonomikos planą, kuris regis pavadintas ateities ekonomikos DNR. Kokie ten yra prioritetai išskirti? Jeigu kalbant apie ilgalaikį planą, kurį šiandien finansų ministras pristatė, tai mūsų dabar iššūkis per 1,5 metų padaryti tuos žingsnius, kad mes galėtume iš tiesų suteikti naują impulsą mūsų ekonomikai. Tai pirmiausiai, kalbant apie naujas aukštas pridėtinę vertę, ilgalaikę vertę kuriančias technologijas, nuo gyvybės mokslų pagrindinių dalykų ir kitų, iki žmogiško potencialo didinimo arba brandinimo, kas susijęs su mūsų gebėjimais, kompetencijos didinimo, perkvalifikavimo reikalingų kompetencijų gyjimo. Tai 1,5 metų planas, kuris papildant trumpalaikės ir vidutinio laikotarpio priemonės, turėtų mums padėti atsigauti ir išnaudoti tą potencialą, kuris šitoje krizėje susidarė. Potencialas tikrai labai matome ir galimybės labai didelės, tai krizė, kiekviena krizė suteikia galimybės. Tai tikiuosi, kad šiandien pateiktas tas planas bus visuomeniai, jisai yra pateiktas partneriams socialiniams svarstymui ir tuomet mes grįšime į vyriausybę su pastabomis ir pasiūlymais, kokie bus, tikiuosi, bus pakankamai aktyvus ir gausus. Savivaldybės klausė ir labai laukia, kada su jomis bus atsiskaityta dėl koronaviruso įvairių išlaidų, pavyzdžiui, karščiavimo klinikų steigimo, ir sako, kad vyriausybė jau galėtų paskubėti. Na, savivaldybės tikrai neturėtų dėl ko nerimauti, mes labai aiškiai pasakėme, visos priemonės, kurios savivaldybės turėjo įgyvendinti vyriausybės nurodymų, kurios yra papildomas priemonės, už visas jos bus kompensuojama 100%, tai savivaldybės tikrai tą puikiai žino, kaip ir praradimus tam tikrus biudžeto, ir tie sprendimai yra priimti, tai čia nerimauti tikrai nereikėtų. Bet ar galite pasakyti, kada? Faktai, jis išlaidos patirtos. Tai vis tiesiog nespėliokime sumų, tos išlaidos, kurios yra pagrįstos, faktai, jis jos bus atlygintos. Tai, ką darė vyriausybės ir centrinės valdžios pavedimu arba sprendimu. Ten, kur patys, matom, pakankamai daug bandė padaryti sprendimų, kur ne visai sėkmingų, tai jau šitos jų įsipareigojimus turės pasidengti pačios. Premjerė, socialdarbiečiai siūlo įteisinti internetinį balsavimą per galimą antrą pandemijos bangą. Ar tam pritartume? Aš manau, kad jau mes tikrai daugelį metų kalbame, dabar projektas pateiktas pakankamai yra kokybiškas, bus greičiausiai prašoma vyriausybės išvados, mes dar diskutuosime su specialistais, manau, kad tai tikrai galėtų būti, bet aš nemanau, kad mes iki šių rinkimų suspėsim tą padaryti. Matyt, reikia labai aiškiai pasakyti, kad turime orientuotis į tradicinius mūsų konstitucijoje nurodytus rinkimo būdus ir tą mes darysime. Apsaugant žmonės, jeigu tai reikėtų, bet elektroninis balsavimas, manau, reikėtų žingsnių žengti, laikantis vieno pagrindinio principo, kad tai būtų saugu. O technologijos tobulėja, pasiūlymai yra įvairūs, tai vyriausybė apsvartys su kibernetinio saugumo specialistais ir mes savo išvadą duosime. Tai pateikimui tikrai pritarsime, manau, ir toliau galėsim diskutuoti jau su specialistais. Na, aš daugiau galėčiau pasakyti dėl Lenkijos, mes matome iš tiesų jų tokius tolimesnius sprendimus dėl visgi dar sienų užvėrimo ir pakankamai ilgas laikotarpis, bet matyt einama tuo kitu gal keliu dėl palaipsnio liberalizavimo, tas pirmas žingsnis yra padarytas, vėlgi stebėsim situaciją, turim pasirinkti bendrus vardiklius, kokie rodikliai galėtų leisti tą padaryti, yra, aišku, reikalinga ir iš pačios Lenkijos taip pat iniciatyva, mūsų pasiūlymai yra, tos diskusijos vyksta, tai aš manau, kad galėtume kalbėti, tikrai nenorėčiau konkrečias datos pasakyti, bet matyt galima galvoti apie pakankamai greitą sprendimą. Dėl Suomijos pusės čia kolega Estijos ministras pirmininkas daugiau diskutuoja, tai matyt reikėtų dar irgi versekantį mūsų Baltijos valstybių ministrų pirmininkų susitikimą, tas klausimas bus kalbamas. Bet aš manau, kad pažiūrėsime dar be abejo, ar matyt kaimynai laukia tų rezultatų, kurie bus atvėrus ir padarius Baltijos šalių vieningą erdvę. Jeigu mes suvaldysim situaciją ir neturėsim kažkokių tai protrūkių, tai bus geriausias argumentas, kad galime toliau judėti ir taip palaipsniui grįžti palaipsniui gyvenimą, į įprastą mums gyvenimą. Tikėtina, kad taip, bet tiesiog reikia pasižiūrėti, matyt, mes matome ir
vėlgi tam tikrus sprendimus, kurie subrendė ir tikiuosi, kad rytoj vyriausybė pritars ir ypatingai teatrų, koncertų organizatoriai, masinių renginių gaus grafiką, kuriam teigiamai epidemiologinė situacija esant, neblogėjančiai, kada, kokiom datom, kokie renginiai tiek viešose vietose, tiek uždarose ir su kiek žiūrovų galėtų vykti. Tai manau, tai labai svarbu planuojant savo darbus ir mes manome, kad pagal dabartinę situaciją, kad jau birželį, liepą, rugpjūtį tie masiniai renginiai, teatrai, koncertai galėtų taip pat pradėti funkcionuoti. Ir tik tai tam tikri apribojimai bus taikomi, kad na, žiūrovų skaičius būtų kol kas ribojamas. Ar svarstumėte tęsti karantiną po gegužės 31 dienos? Sprendimas labai paprastas yra. Mes dabar analizuojame, vėlgi tai dar aišku laiko 2 savaitės iki birželio 1 dienos dėl epidemiologinės situacijos, kokie bus siūlymai specialistų, nes tai nėra politiniai sprendimai, tiksliau, kaip aš jau nekartą minėjau, ekspertų išvadomis grįsti priimti politiniai sprendimai. Ir jeigu mes turėsime galimybės tam tikrą mūsų žmonių ir visuomenės saugumą užtikrinti be šito režimo, tai galimas variantas, kad gali likti ekstremali situacija. Bet tiesiog mums reikia pažiūrėti, nes daug kas yra šiandien, sakykime, su tam tikros ūkinės veiklos ribojimas, yra pagrįstas užkrečiamų ligų kontrolės įstatymu. Ir ten yra ta forma karantino arba šalies mastu, arba tikroje teritorijoje. Tai tiesiog tai yra teisiniai dabar dalykai. O kiek ilgam planuotumėt palikti priemonės pagalbos, prastuvas ir biuletenius tėvams? Na, mato čia irgi, kad tie, kas labai agituoja, kad kuo greičiau baigtume karantiną, pasibaigus karantinui, tos socialinės apsaugos priemonės jos tiesiog irgi turės baigtis. Tai čia mes taip pat turime susibalansuoti. Aš manau, kad visgi kiek įmanoma, kas organizuoja darbą nuotoliniu būdu, be kontaktinį, laikantis tų saugumo reikalavimų, jį reikėtų tęsti. Tikrai kokias galimybės palikti, nes tie 2 mėnesiai parodė, kad labai efektyviai, produktyviai galima dirbti ir taikant be kontaktinį darbo metodą. Tai aš tikrai pasisakau ir už valstybės institucijų, taip pat ir prašom verslo tokias galimybės sudaryti. Tame tarpe tėveliams, kurie nenori dar vaikų leisti į darželį, neturi galimybių, kad irgi galėtumės tomis karantinėmis apsaugos priemonėmis naudotis. Premjera, netrūksta viešoje erdvėje kritikos dėl ministro Narkevičiaus, dėl jo namo statybų, kad jis negali toliau eiti savo pareigų, tai ar ketina dar kažkaip šitą klausimą? Aš manau, tikrai klausimas yra labai svarbus ir galiu tik tai pakartoti, kad noriu greitų ir reištingų teisėsaugos sprendimų, nes dabar suprantame, kad yra pradėtas tyrimas, pasirodo specialių tyrimų tarnybos ir reikia čia labai aiškaus greito sprendimo. Tai labai svarbu, lygiai tą patį galiu pasakyti dėl ministro, kad visi atsakymai, kuriuos kelia visuomenė, turi būti aiškiai pasakyti, jeigu reikia juos pakartoti. Ir ministro, kiek žinau, yra kreipimasis į prokuratūrą 5-dienį dėl šmeišto, tai irgi pasakymas yra, kad tai yra netiesa. Bet tą ministras privalo kartoti nuolatos ir atsakyti tos klausimus, kurie kyla. Bet šiandien mes turim teisinį procesą, iki teisminį tyrimą ir tik tai teisėsauga gali čia šiuo atveju pasakyti labai aiškiai ir norisi, kad kuo greičiau ir greitai padarytų sprendimai. Kai bus teisėsaugos sprendimai, nedelsiant bus ir vyriausybės arba mano sprendimai. Jūs sakėt, kad ministras turi atsakyti į klausimus, kurie kyla. Ar jums kyla kažkokie klausimai, kuriuos jis turėtų atsakyti jums kaip premjerui? Aš visus klausimus, kurie man kyla, suždavęs, turiu atsakymus, turiu paneigimus. Tai yra visa tai, kas yra paskleista, kad netitinka tikrovės. Patikrinti pas tokių galimybių neturiu. Galimybė yra dabar teisėsauga. Teisėsauga pasitikiu ir noriu, kad tikrai būtų veikiama ryštingai, o ne tempiama guma, kaip sakoma, ir nepriimamas sprendimas. Turi būti sprendimas, arba toks, bet jis turi būti. Tai jūs kalbėjote su ministru, taip? Be abejo. Ar jūs pasitikėte juo? Kol kas nepasitikėti neturiu jokio pagrindo, nes tikrai noriu tų pačių atsakymų, kokius nori ir visuomenė, ir manau, kad tas atsakymus gali duoti tik tai teisėsauga ir pakankamai greitai norėčiau, kad tą padarytų. Kokie planai yra dėl lėktuvų skrydžių, nes aną savaitę neįvyko keletas net jau pardavus bilietus, tai kaip šitai išaiškinti? Na, reikia labai aiškiai žinoti, kad tie, kas organizuoja ir pardavinėja bilietus, elgiasi neatsakingai. Kol nėra sprendimų, dėl to negalima jokių lūkesčių sukelti žmonėms ir jo labiau pardavinėti bilietų. Po to pardavus bilietus naudoti kaip argumentą, kad žiūrėkite, mes jau pardavėm bilietą, neturim leidimą, bet duokit leidimą. Tai mes kalbam apie reguliarių skrydžių atstatymą. Ir trečiadienį taip pat bus svarstomas klausimas matyti vyriausybėje dėl reguliaraus skrydžio su Norvegija.
Tai tos kryptys, kurios yra arba jau atidarytos, arba artimiausiu metu gali būti atidarytos. Žinomas, yra Lufthansa skrydis priimtas sprendimas, yra ir Baltikos skrydžiai su Baltijos valstybėmis. Matyt, pakeliui su Liotu dėl skrydžio į Varšuvą ir trečiadienį taip pat bus svarstomas dėl Norvegijos. Kol kas tiek dėl skrydžių. Šiandien prezidentas Nausėda švenčia gimtadienį. Ar sveikinsit? Nidoje jis pats yra. Žinoma. Be abejo, sveikinsiu ir neakivaizdžiai, ir akivaizdžiai. Kokiu būdu gal galit pasakyti? Sveikinimo būdu. Ačiū.